Aišku, jūs girdėjote apie Vilniaus kino festivalį Kino pavasaris. Tačiau ar girdėjote apie tai, kad šiame festivalyje renkamas geriausias Lietuvos kino aktorius ir aktorė? Vakar Vilniuje buvo pristatyti pretendentai – 3 aktoriai ir 3 aktorės. Festivalis Kino pavasaris suteikia galimybę žmonėms patiems nuspręsti, kas yra geriausias metų aktorius. Taigi balsuodami internete, jie tiesiog gali išrinkti savo favoritus ir įvertinti geriausią praėjusių metų aktoriaus darbą. Geriausia metų Lietuvos kino aktorė pretenduoja tapti Aistė Diržiūtė. Vasaros atostogas leidžiančios 17-metės Sangailės aistra akrobatiniai lėktuvai. Tačiau ji niekada neskraidė, nes yra sukaustyta neįveikiamos aukščio baimės. Sangailė susipažįsta su visiška savo priešingybė – gyvenimų džiaugsmų trykštančia vėjavaikė Austė, kurią vaidina Aistė Diržiūtė. Ką darysite, jeigu laimėsite šitą prizą? Pailsėsiu. Filma Žvaigždė ir aktorė Severija Janušauskaitė. Netikėčiausiamis aplinkybėmis svajotoja debituojanti aktorė Maša sutinka arogantišką turtuolio žmoną Margaritą, kurią vaidina aktorė Severija Janušauskaitė. Jeigu laimėtumėt šį apdovanojimą, ką darytumėt? Priimčiau. O kodėl ne? Reikia priimti apdovanojimus kaip komplimentus. Ką darysite, kad laimėtumėte šitą apdovanojimą? Jau viską padariau. Iš tikrųjų, pagrindinis tikslas yra nelaimėti šitą konkursą, o pakviesti visus žiūrovus į filmą Žvaigždė. Geriausia metų Lietuvos kino aktorė pretenduoja tapti Jurga Šeduikytė, užtapytojos Javos vaidmenį pirmajame lietuviškame siaubo filme Rūsys. Javos ir kompozitoriaus Tomo šeima jų namuose pradeda dėtis protu nesuvokiami dalykai, kai jų namo Rūsyje paslaptingai dingsta nekviestas svečias. Žymiai smagiau yra būti nominuotam visada, nes tai rodo, kad tu eini teisingu keliu. Koks tas kelias čia kiekvienam individualiai, o pergalė prizai tai yra jau skonio reikalas dažniausiai. Geriausių metų Lietuvos kino aktoriumi pretenduoja tapti piktas, įžulus, šiurkštus, netolerantiškas Staska iš kino filmo Redirected. Susipažinkite, aktorius Andrius Žiūrauskas. Pretendentas gauti geriausio metų Lietuvos kino aktoriaus titulą. Ir noriu būti jūsų prezidentas. Kažką darysite, kad laimėtumėte šitą prizą gal? Tai kad man atrodo, jeigu jau nominuotas, tai matyt, kažkas yra padaryta. Jeigu laimėtumėt, ką darytumėt tada? O čia kiek? Vytautą Kaniušonį turbūt atpažįstate gatvėje. O jeigu ne, jūs dar nematėte filmo Lošėjas, kur Vytautas Kaniušonis suvaidino Uostamiesčio greitosios pagalbos stoties darbuotoją Vincentą, sumaniusi totalizatorių, kuriame lošiama iš ligonių gyvybių. Ne, aš kažkaip fatalistas, man atrodo, kad tai, kas bus, jau yra, ir kai bus, tai bus. Pas man šiandien žodžių palauk nebus, žinot. Geriausių Lietuvos metų aktoriumi pretenduoja tapti ir Marius Repšys. Už filmą Traukinio apiplėšimas, kurį vykdė Saulius ir Paulius, šiame filme Marius Repšys vaidina Paulių. Vieną iš dviejų draugų, kuriems lemta apiplėšti traukinį. Na, aš manau, kiekvienas apdovanojimas aktoriui yra svarbus, o kadangi tai didžiausias kino festivalis Lietuvoje, tai žiūrovų įvertinimas šio festivalio turėtų tikrai aktoriams būti svarbus ir manau, kad yra svarbus. Geriausių metų Lietuvos kino aktoriumi ir aktorė pretenduoja tapti 6. 3 aktoriai ir 3 aktorės. Kas bus geriausias, nuspręs pati kompetentingiausia žiūri, jūs gerbėmieji kino žiūrovai. O geriausias aktorius ir aktorė tikrai žinos, ką daryti gavus šį titulą.